Vienas iš pagrindinių dalykų ir iš karto po kombainų, kaip minėjau, okietėlės, ne, tai kam jau skirtos du pagrindiniai dalykai. Vienas, kad mes sudaiginame visas pabiras ir antras dalykas, kad mes paskleidžiam šiaudus lygiai paviršyje, kad sėjamai, sakykim, būtų tolygiai pasėti visą masę ir neturėtume šiaudų sankaupų kai kuriuose vietose, kur būtų sudėtinga mūsų augalams išdirbti. Ir sekantis elementas, kad bet kokių šiaudų, sakykim, bet kokios šiaudo jis ilgiau būtų smulkintas, vis tiek akietėlės jį dar prispaudžia prie žemės ir jis sukontaktavęs su žeme pradeda jau irti. Ir tol, kol mes atvažiuosim sėti su sėjamai, jau šiaudai pradeda, sakykim, suirinėti. Ir čia yra skirtumas. Jeigu mes su akietėlėm įdirbam ir sudaiginam tik tai paviršiniam sluoksnį į piktžolės ir sakykim, padaras, jeigu mes turime seklų dirbimą, minimalų dirbimą, ne, jau mes einame iki 10 cm gylio visam sluoksnį, mes sumaišome ir šiaudus, ir piktžolės, ir padaras. Jeigu mes arėme, mes, kaip ir jau Simonas pademonstravo rimo metu, mes per visą sluoksnį sumaišom visas piktžolės ir šiaudus. Jeigu ir arime kas antrus, kaip pavyzdys metus, tai mes užverčiam į apatinį sluoksnį piktžolės ir šiaudus. Ir visa tai įtakoja, kad mes nuolat vis, kiekvienais metais vis pakeliam iš apačios esančias piktžolės ir niekaip su jom nesukovojam. O akietėlių privalumas tas, kad mes tik tai paviršiui piktžolės, sakykim, sudaiginam ir pabiras ir nepasikeliam iš žemesnių sluoksnių tų likusių, sakykim, piktžolių. Tai akietėlės yra ganėtinai paprastos, lauke mes jas matysime, lankstus nagai. Ir kaip sakiau, pagrindinis privalumas, kad šiaudų sankaupas, kur kombainas, sakykim, sustojo, dėl užgulusių jėgų reikia kartais sustoti, nors ir pavažiuojam atgal, bet vis tiek ten daugiau šiaudų susikaupė ir dėl paskirstimo netolygumo jos, sakykim, suvienodina visą paviršį. Turime skirtingas akietėlių pločius, pradedant nuo 3 m, 7,5, 12 arba 15. Vienos iš populiariausių yra 7,5 m, kadangi su 7,5 m važiuojant 25 km greičiu, galų laukiai nepagailint padargų, mes galime apdirbti iki 14 hektarų per valą ir daugiau. Ir kaip matau, ta prasme, video matosi, kad važiuojant, mes sukeliam visą šiaudų sluoksnį. Mes savo akietėlių eigoje ne tik tai, kad, sakykim, supurenam paviršių, bet mes gaunam tokią šiaudų bangą, kuri išlygina visą lauką. Ir realiai šiaudai to lygiai labai pasiskirsto dirbos paviršių. Sekintis iš naujienų, vienas iš padargų, tiems ūkiams, kuriems, kaip minėjot, reikalinga, sakykim, žaliasis mes trašas įterpti, ne? Ta prasme, cover crops šitos, kaip jo. Posėlio augalus, ne? Dabar esmė, jeigu mes norime įterpti, tada siūlomas irgi labai efektyvus ir greitas dirbimo būdas žvaigždinis, sakykim, skutikas, kuris pagrindinį darbą atlieka, jisai nenuima visų dirbos paviršiaus, bet jis atlieka su kiekvienu nagu tokias duobeles išimą. Tai reiškia, mes vis tiek išlaikome dirbos struktūrą ir šiek tiek, sakykim, su įmaišom ir sunaikinam, sakykim, tas žalienas arba dengiamuosius augalus. Tai va, šitas padargas yra tik tai 6,4 metro, vieno dydžio ir, ta prasme, kitokių nėra gaminami. Sėjamoje, apie tai jau mes šnekėjom, apie kiekvieną elementą, tai sėjamosios gali būti pakabinamos, 3 metrai, 4 metrai tik tai su grūdų bunkeliu, 4,8 metrų arba 6 metrų pati plačiausia. Ir priklausomai nuo ūkio dydžio galėsim paskui plačiau šiek tiek pakalbėti, gal prie lentos pietų metu ir kitų metų apie šias sėjamąsias ir kokios labiau tiktų. Ir jeigu norim pakabinamo su trašom, irgi yra variantas 3 metrų sėjamoje pakabinama su trašomis, tada turime 2 bunkerius viename ir galime sėti tada kartu trešint, čia tą pat 3 metrų sėjamąją galime perdaryti į prikabinamą. Ir pakabinamo nuo prikabinamo skiriasi labiausiai tuo, kad atsiranda priekinis atraminis volas. Papildomai atraminis volas.
kurį irgi galime modifikuoti kelias opcijas, pasirinkimus turėti. Tai prikabinamos sėjamosios prasideda 4 metrai, 6 metrai ir 8 metrai pati plačiausia, kuri iš tikrųjų yra viena iš pirmųjų pernai metais parduota ir Latvijoje ir sėkmingai darbuojasi. Tai prikabinamosios sėjamosiose priekinis volas, kaip minėjau, galime turėti ratinį priekinį volą arba diskus, kurie įpjauna irgi vat, kaip tik žalienoms įvairioms, jeigu mes turime didelį kiekį augalinių liekanų. Liekanų, to prasme, įpjautų paviršių, kad mūsų darbinis nuragas lengviau įsiskverktų į dirvą ir atliktų savo dažną. Priekinis nuragas gali būti, sakykime, nuragas, kaip ir minėjom, 20 mm pločio, kad kuo mažiau, sakykime, reikalautų arklio galių iš mūsų traktoriaus. Ir galime mes jį taip pat pakeisti į diską, kuris įpjauna dirvą. Tai priklausomai, to prasme, nuo sąlygų, bet vis tiek vienas iš populiariausių yra nuragas. Ir aišku, jis gali turėti varžtinę apsaugą arba hidroakumuliatorių, amortizatorių. Išsėjimo nuragas ir kiti padargai. Tai trašas mes galime įtepinėti dviem būdais. Jeigu mes turime sėjamojo trašas, mes galime naudoti pirmam nuragę po sėklą arba kartu su išsėjimo nuragu virš sėklos paskleidžiamos irgi trašos. Toliau galime pasirinkti dviejų nuragų variantą, vietoj to, kad turėti vieną platų nuragą ir mes norime matyti lauką ne juostose, o kaip ir standartiniai sėjamojoje su tarpueiliais, prasme, kas 15 cm, tada dedasi du nuragėliai ir taip pat tie patys du nuragėliai gali turėti du diskus priekyje vietoj vieno dirbimo nuragų, pirminio dirbimo nuragų. Ir išsėjimo nuragėliai skirtingi galimi 17 cm pločio, skirtas iš tikrųjų vienas iš universaliausių, skirtas grūdinėms kultūroms ir rapsui rekomenduojamas ir visoms kitoms smulkioms sėkloms. Toliau 12 cm gylio, sakykime, siauras dirbimo nuragėlis, kuris labiau sunaudojamas iš tikrųjų tik tai Anglijoje, kadangi jie sėja žieminės pupas. Ir jas reikia įkišti tikrai giliai, ne mažiau kaip 10 cm. Toliau yra siauresnis nuragėlis, irgi universalus iš tikrųjų visom grūdinėm kultūrom ir rapsui. Ir 7 cm pločio nuragėlis skirtas iš tikrųjų mūsų sąlygoms pupoms žirniams, kada irgi norim įterpti augalus giliau. Sėjamosios gale turime užžėrimo lopetėlės, kurios iš tikrųjų eina nedirbta režiena ir užžeria mūsų pasėtas sėklas, gražina, sakykime, susikaupusius dirvos kiekius. Vienas iš populiariausių variantų yra, sakykime, lopetėlės ir akietėlės gale, tai mes turime purų paviršių. Kai kuriais atvejais grumstams smulkinti galime naudoti ratus. Arba akietėlės labai, jeigu labai drėgnos sąlygos, tada jau mums, sakykime, užžėrimo lopetėlės netinka ir aišku, sausesnėms sąlygoms galima ir privolavimo ratukai. Dar viena iš galimų pasirinkti priekinį bunkerį, jeigu mes nusipirkom sėjamą, sakykime, pakabinamą be trašų, visada priekį galime primontuoti papildomai trašų bunkerį, kuris, sakykime, irgi įterpsim trašą su to pačia pakabinama sėjamąja. Ir įvairios galimybės pasirinkti papildomus smulkius, sakykime, sėklų sėjamasis ir papildomų tręšimo galimybės. Ir trumpas video, kaip vyksta sėja. Kaip matot, išsėjimo nuragis visą laiką vibruoja. Ir jis visą laiką vibruodamas tą viršutinį sluoksnį atpjaudamas su burę. Mes gauname tada, va, tą, kaip ir sakiau, labai minkštą paviršių. Kitas dalykas. Atsigula, sėkla atsigula lygiai. Sėkla įpučia. Nes tada yra įpūtimas ir jinai tikrai atsigula labai idealiai. Bet padrikai, kas irgi yra sveikintina. Šitam pavyzdyme jūs matėte, kokio dydžio yra provėžos ir kaip sėjamoji išlygina dirvos paviršių. Tai sėdami tiesiai net ir iš technologinių vėžių, sakykime, provėžuotą lauką, mes gauname tikrai lygų paviršių, kaip ir čia matot po skutą. O čia matysim irgi per provėžas paprasčiausiai pravažiuoja ir mes matom, kad dirvos paviršius gavusi tikrai ganėtinai lygus.
Ir mato, kiek sakysim, organinių medžiagų kiekis dirvoj. Ta prasme, sėjama tikrai įganėtinai ir intensyvų, sakykim, paviršių, kur nėra jau užsikišimų, neturime problemų su sėjamosios užkišimus. This is where I mean that it doesn't look that pretty. That's the key. Iš šono neatrodo labai patraukliai, kai mes esam pripratę, kad dirva turėtų būti suskusta, suarta, paruošta, minkšta ir mes įsėjame viską. Tai ši technologija pirmom dienom tikrai neatrodo, bet ji nustebina, kada augalai paauga ir kada duoda rezultatą. Ir kaip matot, čia rodo, kad iš tikrųjų drenažinis kanalas, kur yra padarytas, sėkla yra išpučiama labiau kraštuose. Jinai niekada nebus įpūsta į drenažinį, sakykime, kanalą, kad nuskestų ir neišdygtų. Visada ant kietų paviršių šonuose. When the drilling becomes easier and better, so you end up using less fuel, maybe needing less power as well. Ir kitas dalykas, kaip mini Simonas, tai laikui bėgant, naudojant šią technologiją, dirvos struktūra gerėja, sėja, sakykim, pats įterpimas lengvėja, pasipriešinimas mažėja ir jūs irgi taupote degalų, sakykim, jums prieš ten 10 metų reikėjo 200 arklių traktoriaus, tai pačiai sėjamai, po 5 metų atsigavus dirvos struktūrai ir padidėjus organinių medžiagų kiekiui, tas pasipriešinimas sumažėjo ir jau mes galim tą pačią sėjamąją traukti su 180 arklių traktoriaus. Ir deginti, aišku, naudoti mažiau degalų. Ir čia matote labai drėgnom sąlygom. Ir čia pupus šiuo atveju. Nu, tai toks pastebėjimas, kaip jie gali sukovoti su pikžoliam tokioje žemėje, tai koks šiek herbicidas gali veikti, aš nelabai suprantu, naudojant šitą technologiją, nes nu, dirvinis herbicidas žirniuose, pupose šitai pasėjus, tai čia nieks neveiks, tai čia purkšė. Šiaip to prasme, dirviniais herbicidais, tai minimaliai tokioje technologijoje naudojama. Naudojama yra visą laiką įsėjus, kada pikžolė sudygsta ir... Tai lygiai tas pats kontaktinis herbicidas, jeigu jis auks už to grumstuko, tai ten kiekvieną turėjo su pincetu ir aplieti, nes pasislėpęs augalo nu, pikžolės daigelis už tokio grumsto, tu jį neapipurkši niekaip, tai nežinau, va, kaip, va, sakykim, paskui naudoti pesticidus šitoj technologijai. Tai suprantate, ta prasme viskas priklauso irgi nuo sąlygų, jeigu mes turim labai grumstuotas sąlygas, ne, tuo atveju nori, nenori, turime voluoti vėl, kad tuos grumstus, sakykim, sutrupinti. Atskiriais atvejais taip gali būti, kad kai kuriuose sąlygose nori, nenori, reikės naudoti volus, po prasme, kad tuos grumstelius sutrupinti. Because that's a good question. Because if you go back to the guys, they're now using, in the UK we call them stacks of chemical, so they're 5 to 7 different applications. And they're probably using a pre-emergence as well, so it will be important for this, as it dries, to go into the Cambridge roll, and then... Ir aišku, mes labai lengvai tą sugalvot galim tada, kai, ta prasme, viskas išžiūsta, ne, pravažiuoja molais ir tu grumsteliai sutrupa. Tai, ta prasme, labai teisingas klausimas yra. And that is dependent on the humidity and the soil type. Ir čia taip, ta prasme, tuos visos sąlygos ir sprendimai, kokius mes priiminėsim šią technologiją ir taip naudosim, ta prasme, ir tręšimus, ir purškimus, labai priklauso nuo mūsų dirvožemio ir, ta prasme, sąlygų, kada ir mes pasėjom. Tai nereiškia, kad jūs darysit belekaip, ta prasme, kaip papuolį. Reikia viską irgi suprasti, nes, pavyzdžiui, pats Džepas, jis visą laiką irgi, ką sako, kiekvieni metai yra iššūkis ūkininkų ir jojo patarėjo agronomų. Mes turime atsižvelgti į oro sąlygas, mes turime atsižvelgti į dirvos struktūrą ir kad pasiekti geriausius rezultatus, priimti turim irgi teisingus sprendimus.
Ir labai trumpai paskutinis iš padargų naujieną praeitais metais pristatytas, tai yra tarpueilių purentuvas. Ir jis pristatytas grinai specialiai dėl, sakykime, sukovojimų su piktžolėmis. Nes, ką minėjo vat Simonas, ta prasme, blegrasas su blegras žolė, sakykime, kaip? Belinis pašiaušas. Belinis pašiaušas, supratau, žinosiu ir aš dabar. Tai, tai ta prasme, ši piktžolė iš tikrųjų su chemikalais ją sunaikina tenais apie 95% iš viso ploto, iš visų bandymų. Ir naudojant va šitą, sakykime, tarpueilių purentuvą, mes sunaikinam dar likusius 4%. Ta prasme, maksimaliai sunaikinti neįmanoma jos, bet naudojant kombinuotą variantą, kad naudojam chemikalus, naudojame tarpueilių purentuvą, mes galime pasiekti tikrai gerus rezultatus. Tai dabar visus kviečiu iš tikrųjų atsistoti, jeigu norite vandens, kavos, galim padaryti trumpą per